Ok, tai važiuojam tada ką pas mus iš mokyklos lubos, Virginijus veda. Taip, Aš Evgenijau, aš jau papasakau visiems apie tavo naujus mokymus. Galbūt iš savo pusės kažką nori pridėti? Nu, aš turbūt, ne, pridėti, aišku, visada yra. Tai aš manau, kad tuos testinius ilgalaikius, tuos sunkiausius mokymus, kuriuos teko sukurti, aš sukūriau. Tai yra visi tie baziniai, pagrindiniai principai, net tai yra savijauta, tai yra santykiai, tai yra verslas, jie tiesiog bombiški, geri ir jiems visiems reikia praeiti tą žinoti, ką aš ten pasakoju. O dabar viskas kita, tai tiesiog manau, kad šitie mokymai, tai kas praėjo mano testinius visus, jis palaikymas. Pratestuoti save, pažiūrėti, kur spragos, kur kažką nesudėliojai, nepastebėjai. Nu, tiesiog aš pravarysiu per visas sferas. Tai viskas o, trumpai per mėnesį, žinai. Nulinukam, kurie nieko nebuvo tiesinėse jokiose pas mane mokymuose, tai aišku, jiems tai bus gerai pažinti. Supras, kad nu, aš suprantu, ką aš neku. Tai yra, tai viskas būtina. Ne taip, kad, žinai, bus babkių, bus gerai, arba ten bus ten šeima. Nu, irgi manau, kad jie tinka visiems. Nu, neįskyrus tiem, kas, aišku, viską žino, mano, kad visi kiti kalti. Tai, aišku, jie netinka. Tai va, nu, manau, kad bus kaip visada stiprų. Gerai, tvarkom. Ačiū tau. Tai ką, pradėkim, Evgenijau, kaip nori, ar pradėti gvildenti ja, nu, šiandienos klausimų, temą? Aišku, nu, ar nu, nu, jo, nu, gerai, tai Andriu turi metrį, tad pradėkim, Andriu. Jo, tai va, išnaudojom, kad žmogus, jeigu ką paleisti. Mhm. Sveiki, tai mano kaip ir klausimas, kur sako dingęs, tai iš tikrųjų vis visokių čia buvo su tais projektais irgi tokių pakilimų, nuopolių. Ir galvojau čia, kodėl, va, tai ir nuotaikos kritimai buvo nuo visokių ir finansinių tokių pakilimų ir nuosmukių. Tai klausimas iš tikrųjų susijęs su realizacija. Buvo vienu metu kaip ir normalu, va, aš laikiausi jūsų strategijos viską, kaip sakėt, kad reikia daugiau norėti, kad nurodyti, nevalgyti ten tam tikrose vietose, ne iš dėžučių, kad eiti tam tikras vietas, aš visą šitą dariau ir žiūriu, kad yra ką veikti, tai išlaikyti visą šitą. Tai ką noriu tiesiog pasakyti prie viso to, kad atsirado aukštesnės pareigos, po to keičiantis, žiūriu, kad toks kaip išbandymas buvo, kad naujoje vietoje nėra galimybės uždirbti daugiau. Ir aš sakau, aš išeisiu, man netinka, ir taip visi nespranta, tai kaip čia dabar įvyko, kodėl tu čia išeini. Ir taip įdomi, nes kai tu jau turi tuos poreikius ir žinai, ką turi išlaikyti tam lygį, tau niekas negali pasakyti, nes tu žinai, ką turi išlaikyti ir kur turi judėti. Nu ir aš tada pradėjau daryti visokias rinkos analizės, kur man eiti, kur aš tikrai galiu uždirbti. Jau tada ne bla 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 kalbėti, bet iš tikrųjų žiūrėti, kur nu realiai galima kažką tai su potencialu, su noriu ir uždirbti daugiau ir daryti ir galų galia turėti, kad ir duoti ir gauti to pačiu. Tai, va, tai pavyko dabar va, vėl gerai perėjau kitą įmonę, dirbu bitės tinkle. Tai dabar prie klausimų, jeigu einant. Tai jo, aš taip galvoju, geriesi, kaip gerai gyveni, na, smagu. Ne, nu smagu, šaunu. Aš tiesiog noriu pasakyti, kad ta sistema, kaip tu sakai, kad reikia eiti pinigų lygį, žinok, nu iš tikrųjų, jeigu ne Akropolis, jeigu ne tos vietos, kur iš tikrųjų praeina pinigų srautas, mažesniuose salonuose situacija yra kita. Tai va, aš šitą pastebėjau, kad nu, tu gali ten norėti ir galvoti, kad bus tikrai gerai, čia reikia kažkaip tai va, kiekvieną žmogų pasiimti ir stengtis, bet nu, tai žinoma reikia stengtis prie viso to, bet kartais yra kažkokios tai ribos, kiek tu gali. Ne, tai va, Andriu, tai yra esmė, kad sunku patikėti tom, reikia pabandyti ir kai tu padarai, atrodo, nu, kaip susiję, kad man aš daugiau, aš po metų, jeigu aš dabar pradėsiu kitam lygiai, nu, save kelsiu, pradėsiu gyventi, jo, valgyti geresnį maistą, gyventi geriam, jo, ne, ir tarau, kaip tai man duos daugiau, o va, čia yra sistema. Čia ir sistema yra. Ir tu pabandėjai, sveikinu, kad nepasidavėjai, sveikinu, kad supratai, pats pabandėjai, o ne, žinai, bandžiau, nepavyko, tai turbūt neveikia. Reikia daryti, pamatuoti, žinai, išanalizuoti ir tada sakyti, nu, super, bėga, gerai, smagu girdėti. Tai dabar klausimas. Klausimas, gerai. Šiaip kyla minčių, noriu pradėti iš tikrųjų ant savęs dirbti, nes matau, kad nu, tikrai jau galima būtų tą daryti ir galvoju, kodėl va, daug projektų irgi sustoja, va, pavyzdžiui, kas įsima ir tą individualią veiklą, nes nu, tokių, va, nu, tiesiog šiaip analizavau, ne kad rikiuojosi tai ar žiūriu, kad va, ir man bus taip pačiai, bet tiesiog įdomu žiūrėti, kodėl taip yra. Tai noriu paklausti, gal tas skirtinis, kaip ir atsakymas yra, kad nėra komandos tiesiog, ne?
kad, nu, kaip sakyt, žmonės nepatempia, kad, va, pavyzdžiui, ten reikia, tarkim, pradžioje, jeigu ten su nekilnojimu kokiu turtu, kad reikia ir marketingą palaikyti, reikia ne tik pardavimus daryti. Andriau, žmonės nori čia ir dabar. Tu galėjai savo, tu turėjai jėgos, tu turėjai ištvirmės, tu turėjai įsispyrimo ir kitu atžvilgiu, aišku, durnumo ir ten išpratėjimo, kad va, daryti tokius dalykus, ką aš rekomendavau tau, ne? Jie užtruko tau ir ne mėnesį, ir ne du, užtruko. A dabar įsivaizduoju, tu rinksi komandą ir sakys, ateitis bus šviesi, bet kada neaišku, a dabar ariam. Ir tu žmonės sakys, tai ką, man reikia valgyti, man reikia gyventi, kur tokius surasti. Čia ne problema, marketingas, ką tų instrumentų galima gauti, bet principas išsilaikyti, kad turėti, va, žinai, po mėnesio, po metų ir taip toliau. Tu žinai, žmonės kaip šuniuka, žinai, va, šuniukųgi nepasakysi, tu pie gulėk, bėk, o po savaitės duosiu valgyti. Jis neįs nieko, o jam turi dabar. Tai va, žmonės tokie, ką aš gausiu šiandien, vat kas bus man šiandien. Nu gerai, galiu savaitę palaukti, nu gerai, galiu mėnesį, jeigu garantuoju atlyginimą pagal darbo sutartį. Va, kur problema pagrindinė, čia išsivalyti. Prantė. Tu gal kitoks, tu dirbi ir taip toliau, tau jau atrodo normalu, nu taip, ten pabadausiu, nes reikia investuoti, padaryti tą. Ne, nu, tu kitoks žmogus. Tai tau reikia iškoti tokių kaip tu, kurie gali dėl vizijos gyventi pas mamą ir ten dėl vizijos 6 mėnesius ar metus kažką kurti ir po to užsidirbti. Dažniausiai 99,9, jie sako, o ką, o tu garantuoji man, o jeigu nebūs, žinai, jie nepasiruošia rizikuoti. Nu, visiškai. Ir čia problema. Ir kai tu sakai, komanda, taip, tokių kaip tu, nu kur jų rasi? Ir čia va, tu arba tu randi tokių pačių išpratėjusių, vieną, du, nedaugiau. Arba tu prisimė atsakomybę už kitus ir tu žinai, kad jiem reikia tik tai to atlyginimo gale, nu tu jiem ten kažkur surandys studentus, kankinėsi su jais, jie mažiau moki, bet to kol kas užtenka, to experience'o jų, ne? Ir tu po truputuką, vienas turėdamas strategiją, po truputuką dėlioji ir eini tenai, kur tu nori nueiti. Dvi strategijos. Čia yra esminė problema. Esminė problema. Kur surasti? Aš jau praktiškai nu, aš sakau taip, žinai, dabar pagreitėjo greičiai, bet aš taip kartai į 5 metus susidavau žmogų, kuris, nu, gali dirbti nemokamai, nu, tarkim, aišku, jis gyvena, bet jis nekelia pirminiam užduotį, kad babkių nėra, babkių reikia, jis kenčia, nėra pinigų, nu, ką darysi, bet mesgi judam kažkur, yra, daliname, žinai, tai ką, dabar pagreitėjo viskas, tai aš gal į metus sutinku, į du, vieną tokį žmogų, žinai, vat, kuris, mane problema, mano atlyginimas paskutinio to vietoje, judam, darom. Jis nekelia tokių, žinai, man, visi turi šeimas, vaikų, žinai, namus, nu visi gyvena, žinai, ir juda, čia yra toks kaip patikrinimas, žinai, tu pasakyk, ateik į komandą, gerai, mes darom, jis sakys, vau, jėga, super, atlyginimas po 6 mėnesių, ne, tai neįdomu, palauk, tai ką sakė, kad vau, ir super, taip toliau, supranti, nu, vat, test, ir čia, nu, esminis dalykas, viskas kita niuansai, žinai, ir tu galvoji, kad ir vienas žmogus gali, tu aišku gali, taip. Nu, mes visi, žiūrėk, čia ir ezoterika, mes visi vieni. Sakykime, aš vienas viską darau, bet Virginius mano ten dešinioji ranka. Bet ar jis taip be manęs negali, sakykime, kažkur tai jis kažką daryti gali. Jis vienas kaip pats sau. Su kitu. Bet jis gal nevestų, bet jis be tavęs gal, žinai, nevestų, va čia ir yra esmė, ne, va tai pasidalinimo. Tai kažkur kitur, mes visi vieni, tas, kuris pas tave ateina, jis irgi vienas tik su tavim, po tavim gal, arba lygus su tavim. Mes visi vieniši, čia tokio sakykime, tiesiog, nu, tam momente pas tave yra kažkas, pas ne Virginijus, tai gal nebus 30 metų, mes jau ten 5 metai kartu, bet gal nebus 50, tai dabar su manim ar nesumanim, žinai, dabar šio gyvenimo ten kelyje mes važiuojam tam pačiam vagonė traukinį, važiuojam čiuk, supranti, gal kažkada jis išlyps, arba aš išlyps, arba, nu, supranti, nereikia prie to prisirišti, praras žmogų gali visada, ir daug kas bijo dėl to, nes jie nori užsigarantuoti. Tu tik, nu kaip vestuvės, ne? Tu tikrai čia iki grabo lentos, supranti, nu dabar taip, bet rytoj nežinau, ne, tada tu turi pažadėti pameluoti man. Dar jau nuvesiu į bažnyčią ir į Zaksą, kad tu ten, supranti. Niekur nėra garantų, tai labai galo sudėtinga būti lyderiu, kuris va tą viską prisiema. Reikia va įsiaiškintas pagrindinės savybės savo, žinai, tu lyderis, ar tau nėra sunku tempti. Tai yra sunku, tai yra kaip būna, taip nenoriu, bet padarysiu ką daryti, nu nepatemsiu, turi norėti to, ugdyti, tave ten apgaus, tave išduos, nedarys darbų, vilkins ten, skūsis, nu supranti, nu visą tą komplektą tų malonumų tu turi gauti, supranti, niekaip neprasismuksi, nu ir aš net nesutirsiu, nu tai bus, nu, bet nu ir ką, žinai, čia vat yra pagrindinis dalykas savo psichotipą įsiaiškinti, koks tu. Koks tu linkęs, ar tu daugiau prie specialisto, ne, kur va taip, ar tu daugiau prie tokio, va, žinai, organizatorius, kuris gali visus sujungti, gal tu motivatorius, gal tu ten dar kažkoks, žinai, nu, tokie baziniai dalykai.
ką tu darai? O tai kaip, kaip jūs, pavyzdžiui, darot save kiekvieną dieną, va, tie norai, ne, va, iš aplinkos, nežinau, ten, va, tarkim, jeigu mašinos ten nesinori, ten, nu, ta prasme, jau viskas yra gerai, va, kaip gyvenat, realiai jau yra gerai, nu, ten jau tikrai naujesnė, tik tam, kad pirkti, keltis, tik tam, kad keltis. Ir logikos. Taip, taip. Tai kaip, kokie tie asmeniniai tokie, va, tikslai, va, sakykim, kaip save ieškot per išorę dažnai, va, kažką naršo, žiūrit naujoves, va, kokios naujos tendencijos, va ten 3D visi ateitis. Geras klausimas.